Sveiki, čia OB Sferos, mano vardas Povilas, džiaugiuosi su jumis matydamasis. Dabar labai toks paprastas klausimas. Kaip išsirinkti, kokio dydžio reikalingas namas? Kiek langų reikia tame name? Taigi pradėkime nuo to, kad mes orientuojamės gamindami kupolinį namą į kupolo diametrą. Automatiškai, kuo didesnis diametras, tuo didesnė ir grindų kvadratūra. Tuo daugiau tų kvadratinių metrų. Taigi, dabar vis tiek įsivaizduojat maždaug kokiame bute, name jūs gyvenat, kiek kvadratinių metrų tenais yra. Ir jeigu jūs planuojate persikelti į nuosavą namą, tarkim, ir nežinot, kokio ploto reikia, orientuotis galima į tą plotą, kokį jūs turite. Tai yra, ar bus kupolinio namo kvadratiniai metrai, ar kvadratinio buto kvadratiniai metrai. Tai yra jokio skirtumo, kvadratas yra kvadratas. Taigi, toksai dalykas, jeigu jums reikia 80 kvadratinių metrų namo, jūs galite rinktis iš dviejų variantų. Pirmas variantas gali būti 10 metrų diametro kupolas, tai yra 10 metrų diametras, skaičiuojam visada vidų, sienų storį atmetam, tai yra ne grindų plotas. Žodžiu, ir tai bus beveik 80 kvadratinių metrų, bet kadangi jis yra toksai platus, yra pakankamai daug vietos, kad galima būtų ir antrą aukštą pasidaryti. Tai tada galima pasidaryti jau, aišku, ir kokius 120 kvadratinių metrų, pasiliekant svetainę atvirą iki pat kupolo viršaus. Kitą kupolo dalį galima suskirstyti į zonas. Taip kaip pas mus yra parodyta interneto svetainėje 3D projektai. Tenais puikiai matosi 10 metrų diametro projektai, kaip tai gali atrodyti. Kitas variantas, jeigu jums nereikia antro aukšto, bet norit 80 kvadratinių metrų, galima daryti tą kupolą ne tokį aukštą. Tai reiškia, mes galim pagaminti jį šiek tiek žemesnį, bet išlaikant tą patį pirmo aukšto grindų plotą. Taip, lubos bus aukštesnės negu įprastame bute, bet tai yra natūralu, kadangi tai yra kupolinis namas. Kitas klausimas. Kiek langų galima įdėti į kupolinį namą? Vitrininių langų, apie tai eina didžiausia kalba. Yra projektai tokie, kur gali būti ir 7 metrai vien langai, tarkim 2,5 metro aukščio ir 7 metrai plote. Na, čia yra skonio reikalas. Mes galim pagaminti kupolinį namą tokio dydžio, kokio norit, ir galim paruošti nišas tiems langams. Bet esmė ta, kad tai neturi gadinti bendro vaizdo, kad bendra konstrukcija būtų tvarkinga. Jeigu mes pridėsim visą kupolą vien tik langais, principą tokio kaip kupolo ir nebelieka. Lieka tik tai stogas kažkoksai, tai uždėtas ant langų. Taigi, dabar pagrindinės ribos yra, turėtų būti ne mažiau kaip 1 metras tarp vitrinų. Nes jeigu vitrina bus arti viena kitos, tai sudėtinga gali būti kartais apskaičiuoti, kiek tų langų maksimaliai galima įdėti, kad kupolo konstrukcija liktų pakankamai stipri. Taigi, orientyras bus tarp vitrinų 1 metras, ne mažiau. Tai va, tokie orientyrai gali būti, sakykime, projektuojant, įsivaizduojant, kokio namo jūs norit. Aišku, kuo didesnis namas, tuo daugiau kvadratinių metrų yra tų sienų. Tuo daugiau ir vitrininių langų didelių galima būtų į ten įdėti. Aišku, tai yra ir normalu, kadangi vis tiek viduje šviesos natūralios norite. Taigi, noriu paprašyti, būtinai parašykite savo nuomonę, kokio dydžio kupolinio namo norite, kiek langų norite tenais, kad būtų. Gal kažkokią kitokią formą įsivaizduojat. Būtinai parašykit po šiuo video, kad mes turėtumėm su jumis kontaktą ir taip pat galėtumėm tobulėti, augti ir siūlyti naujoves jums ir galbūt jūsų mintis, parašytas komentaras padarys įtaką mūsų technologijos tobulinimui. Taigi, spauskit liukso ženklą, ačiū Jums už dėmesį, ate!